DS. Tai yra prabangus prancūzų kilmės prekės ženklas, kuris kažkada buvo Citroen markės dalis. Dabar ši markė yra pozicionuojama kaip atskira ir pagrindinis jos tikslas yra atiminėti pirkėjus iš tokių prabangių prekės ženklų kaip Mercedes, BMW ar Audi. Na, o DS7 Crossback, kurį išbandome šiandien, yra pagamintas 2018 metais. Po kapotu 1,6 litro darbinio tūrio benzinas, generuojantis net 181 arklio galę. Jis kombinuotas su automatinė pavarų dėže, varantis ratai priekiniai, bet yra ir visų varomų ratų pasirinkimas, o į aplinką išmetamos 2 lygus 134 gramam vienam kilometrui. Tai yra pirmoji ir kol kas vienintelė DS7 Crossback karta. Ji buvo pradėta gaminti dar 2017 metais ir yra nauja pardavinėjama iki šiol. Tiesa, truputėlį pasikeitus, nes būtent 2022 metais gamintojai išleido faceliftą. Tokį modelį galima rasti su 7 skirtingais varikliais. Patys silpniausi 2 – 1,2 litro darbinio tūrio benzinas ir 1,5 litro darbinio tūrio dyzelis. Abu turės po 130 arklio galių. Pats galingiausias pasirinkimas – 1,6 litro darbinio tūrio benzinas kombinuotas su plug-in įkraunamo hibrido sistema. Abu benzininis ir elektrinis varikliai kartu sugeneruoja net iki 360 arklio galių. Tai taip pat ir saugus automobilis. 2017 metais atliktose Euro NCAP saugumo testuose jis gavo maksimalų 5 žvaigždučių saugumo įvertinimą. O jeigu ieškote tokio automobilio savo, užsukit į autoplus.lt. Automobilis nėra labai populiarus ir jų skelbimų iš tikrųjų nėra ypatingai daug, visgi mūsų portale jų galima rasti, o skelbimuose pagrinde dominuoja dyzeliai. Jau kelias dienas žiūriu į šį automobilį ir vis negaliu suprasti, ar man patinka, kaip jis atrodo. Bet supratau vieną, kad iš kapoto linijos ir pakankamai siaurų žibintų jis man šiek tiek primena Audi Q7. Kaip ten bebūtų, daug chromo, milžiniškos grotelės, bendras įspūdis, na, kuria tokia lyg ir prabanga. Automobilio ilgis 4 metrai 59 cm, nėra jis toks jau didelis, aukštis nuo žemės 19 cm, pakankamai standartinis SUV tipo automobilio aukštis. Iš detalių turim 18 solių ratlankius, šiek tiek chromo, stogo bagažinės laikiklius ir viena geriausių dalių yra tai, kad durelių apačia baigėsi labai žemai, vadinasi, sėsdami į automobilį, mes beveik niekada neįsipurvinsim savo kelnių ar tebūnie šį kart kojų. Nuo gale bent jau man pati gražiausia detalė yra šitie išskirtinio tipo žibintai, kurių nei vienam kitam automobilį nesusitikęs ir aišku žibintam papildomo žavesio dar prideda nemirksinti, o bėgantį posūkį juostą. Tuo tarpu pati siaubingiausia detalė yra netikri duslintuvai, kurie yra tokio dydžio, kad čia net mano kumštis telpa. Kam? Jeigu sakiau, kad dar nežinau, ar man patinka automobilio kėbulas, tai atvirai pasakęs vis dar nesuprantu savo jausmų ir interjerų. Gal reikia truputėlį laiko, bet kaip minimum jis suteikia prabangos pojūtį ir kaip minimum tikrai yra įdomus. Turim juodas spalvas tiek viršuje, tiek sėdynių, tiek centrinės konsolės, kaip įprasta dar turim ir sidabrinės spalvos apdailų. Kas neįprasta, turim štai tokių įdomių persiuvimų tiek ant sėdynių, tiek ant centrinės konsolės, tiek gale, kas suteikia dar papildomo stiliaus. Bet kokiu atveju pasižiūrėkime į medžiagų kokybę. Tai, na, čia tokios kietokos medžiagos, aišku, kur didu alkūnės, čia viskas apsiūta napa oda ir yra minkšta, lygiai taip pat ir čia yra napa oda. Čia detalės gerokai minkštesnės. Na, o pačiu, aišku, prasideda jau kietos plasmasės, bet kas svarbiausia, automobilis yra 2018 metų gamybos, vadinasi, jam tik tai 5, o jau turim nemažai apsitrynusių detalių. Pamiršau dar pažiūrėti, ar turim traškučių. Na, nebaisiai. Na, o sėdynės labai patogios, kaip ir priklauso tikram prancūzui, jos prilaiko iš šonų, yra minkštos, apsiūtos napa oda. Taip pat turim ir šiek tiek kojų prailginimo, kaip matot, kažkas čia jau pasidėjo savo trupinius. Plus, abi priekinės sėdynės yra valdomos elektra, vairuotojo sėdynė turi atmintį, čia labai gerai. Multimedijos ekranas tiesiog milžiniškas, todėl ir atrodo prabangiai ir tikrai viską įžiūrėsit. Reiška gera,
Čia rasit Apple CarPlay, Android Auto sistemas, Bluetooth sąsają telefonui, navigaciją, įvairiausius nustatymus, vizualizacijos taip pat gražios. Pagrindinis, ko gero, multimedijos minusas yra tai, kad jį, na, lėtoka ir su tokiais konkurentais kaip BMW ar Audi tikrai nekonkuruoja. Vienas iš įdomių multimedijos dalykų, kaip ir pas kolegas iš Peugeot ar Citroen, yra tai, kad nėra mygtuko, su kuriuo būtų galima pasiekti pagrindinį meniu. Pagrindinį meniu galima pasiekti tik 3 pirštų kombinacija. Ir vėlgi pasikartosiu, jeigu pirkdami šito nesužinojat, ko gero taip ir nesužinosite. Na, dabar pažvelkime į galinio vaizdo kamerą. Ir tai yra dar vienas dalykas, kur šitas automobilis absoliučiai negali konkuruoti su konkurentais iš premium segmento, nes visų pirma, prasta raiška. Vairą sukiojant, linijos šiek tiek sukiojasi, bet jeigu dabar matau prastai, tai vėl nežin, kas būtų naktį. Turim 360 laipsnių vaizdą, kurį kūrė vos 2 kameros, tai vadinasi, vaizdo iškart nematysit, turėsit pavažiuoti per visą mašinos dydį tokį pat atstumą ir tik tada matysit vaizdą, kas yra nepatogu, nes tada jau būsit arba įvažiavę į parkingo vietą, arba išvažiavę. Galima pasikeisti keletą skirtingų vaizdų, 180, galima prisertinti, bet iš tikrųjų jokios tikros įtakos važiavimui tai nedaro, tai galim pasidžiaugti, kad ta kamera tiesiog yra. Klimato kontrolė automobilyje 2 zonų, nenustebinsiu, jos valdymas yra perkeltas į multimedijos ekraną ir viską galėsit valdyti, tik tai pasirinkę vieną iš greitųjų mygtukų, jūs perkelia į klimato kontrolės meniu ir tada nusistatot viską, ką reikia. Bent jau temperatūrą visada lauko matysit šone ekrane, bet jokių greitųjų mygtukų, jokio patogaus valdymo nėra ir čia dar viena vieta, kur šitas DS negali konkuruoti su Audi, Mercedes ar BMW. Vairuotojo ekranas skaitmeninis, vienas geriausių dalykų, kad tokį ekraną gausit su visais DS7 Crossback modeliais, net pirkdami tą, kuris buvo pirktas naujas kaip bazinis. Raiška labai gera, yra daug skirtingų vizualizacijų, kurios keičiasi neypatingai greit, bet keičiasi, galima perskelti navigacijos rodmenis, matysit visą važiavimo, saugumo sistemų informaciją. Iš esmės, vėlgi, ekranas lėtokas, bet jis man labai patinka. Vairas iš tikrųjų man patinka, visų pirma, jo nukirsta apačia, o tai reiškia, kad turim šiek tiek daugiau vietos kojom. Jis apsiūtas oda, nešildomas, tai yra vienas iš minusų. Pliusas yra tas, kad jis yra multifunkcinis, mygtukai beje atrodo labai prabangiai, čia ta vieta, kur jau galima pakonkuruoti su premium segmentu. Plius turim pavarų didinimo ir mažinimo menteles, kada minusas yra tame, kad vairą pasukus ir laikant ten tų mentelių mes jau nebeturėsime. Ir aišku, automobilis turi ne tik juostų palaikymo sistemą, bet ir adaptyvų autopiloto, kuris reguliuojasi būtent šioje vietoje. Žodžiu, su vairu ir bendruoju valdymu važiuojant viskas labai gerai. Įdomus momentas, kad langų valdymo mygtukai, kaip mums įprasta, yra ne ant durų, o štai čia viduryje. Ir tokius mygtukus jau net neatsimenu kada, bet labai senai pradėjo BMW dėti savo automobiliuose. Ir žinot, kaip žmogus, kuris turi ir BMW, ir ne BMW, pasakysiu, kad bent jau man langų valdymas per vidurį yra gerokai patogesnis. Na, o dabar kaip visada dar pereikim per dėtuves. Tai kairiai pusėj turim, aš pabandysiu su savo telefonu pamatuoti, kokio jį yra juokingumo, vat tokio gylio dėtuvė, tai neįsivaizduoju, ką ten reiktų dėti. Duryse pakankamai plačios, pakankamai ilgos dėtuvėlės, tai ko gero ir didelis vandens butelis ir dar kažkiek daiktų tikrai tilptų. Toliau turim gražią užsidarančią dėtuvę štai čia. Čia ne tik puikiai mano telefonas telpa, čia dar yra ir abiejų sėdynių šildymo mygtukai, USB jungtis, 12 voltų jungtis. Tada turim dar vieną gan keistoką dėtuvę štai čia, bet ko gero aš ją naudočiau, jeigu valgyčiau kebabą ir norėčiau pasižiūrėti kažkokį tai video. Turim 2 puodelių laikiklius štai čia, ypatingai gilų ir didelį porankį su papildoma dėtuvėlė štai tokia, kurią galima užsifiksuoti viršuje. Ir turim vieną iš tikrųjų didelę dėtuvę štai čia. Ai, ir dar labai labai keistoj vietoj turim akinių dėklą. Esu matęs kitose automobiliuose, bet labai labai retai. Nu, dabar atsėdau galą, pats už savęs, kaip visuomet, taip kaip vairuoju, priminsiu, mano ūgis 1,84 m. Pažiūrėkit, kiek vietos lieka mano kojom. Nežinau, čia turbūt dar vienas žmogus sutilptų. Lygiai taip pat ir su mano galva, tai vietos kiekiu aš skūstis absoliučiai negaliu. Kitas dalykas, neturim jokio transmisijos tunelio, tai čia iš vienos pusės peršokti į vidurį ir į kitą pusę labai lengva. Plius, ko gero, trise gale iš tikrųjų galima važiuoti, nors vidurinė sėdynė ir nėra tokia patogi kaip šonės, bet viskas su ja gan neblogai. Toliau turim po tinkliuką už kiekvienos sėdynės, 2 USB jungtis keleiviams, dėtuvė, iš kurios viskas iškris paspaudus akceleratorių, ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus,
porankis su dviem padelių laikikliais, kuris neužsidaro ir nervuos mūsų alkūnę. Vienas įdomus ir labai daug prabangos suteikiantis elementas – galinių sėdynių atlošas, kuris reguliuojasi elektra. Čia jau ta vieta, kur DS'as gali konkuruoti su premium segmentu. Toliau turim langą, kuris atsidaro beveik iki pat apačios. Ir čia ir baigėsi mūsų galinių sėdynių apžvalga. Bagažinės talpa 555 litrai, tiek pat, kiek pas konkurentus iš X3 arba Audi Q5, abu turi po 550. Bagažinė iš tikrųjų praktiška, dugnas dvigubas, ne, žinot ką, pradėsiu nuo to, kad dugnas visiškai lygus, tai kažką ištraukti jau bus lengva. Jis taip pat dvigubas, užsifiksuoja, po dugnu yra labai nemažai vietos ir viena geriausių dalių yra tai, kad jeigu norit automobilio bagažinę užkrauti iki lubų, ir neturit kur dėti šito daikto, tai nėra problema, nes jis be labai didelių pastangų telpa po bagažinės dugnu ir galit krauti pilnai visą bagažinę. Sėdynės nusilenkia labai paprastai, vos vienos rankenėlės patraukimu ir dugnas, aišku, tampa visiškai lygus. Toliau turim tvirtinimus sunkiam kroviniui, 12 voltų jungti, kabliuką pirkinių krepšeliam, štai tokį guminį tvirtinimą gesintuvui ir kažkokiam tai kitam daiktui. Bet šiaip man bagažinė labai patinka, jį praktiška, turi daug vietos, plus čia visada galima pasnausti. Na, o dabar keletas šiek tiek dažniau pasitaikančių problemų. Modeliuose, kuriuose yra sumontuota papildoma šildymo sistema Webasto, pasitaiko kuro nuotėkių iš papildomo šildytuvo bloko. Dizeliniai modeliai susiduria su DPF filtro sukeliamomis problemomis. DS7 taip pat pasitaiko ir elektronikos gedimų. Dažniausiai apie šią problemą indikuoja stringanti ar apskritai išsijungianti multimedijos sistema. Išvažiavę į kelią pradėkim nuo komforto. Tai pasakysiu taip, automobilis buvo tiesiog gamintas taip, kad važiuotų kaip įmanoma komfortiškiau. Ir taip ir yra automobilis su kelio nelygumais, duobėjom, šulinėliais tiesiog susitvarko puikiai. Plius, kai kuriuose komplektacijose galite rasti tokią sistemą, kuri vadinasi Active Scan. Tai reiškia, kad automobilis skenuoja kelią, kurio jūs tuoj važiuosit ir taip ruošia važiuoklę būsimiem iššūkiam. Tokiu atveju važiavimas tampa dar komfortiškesnis. Tai jeigu mėgstat komfortą, tai šitas automobilis gali būti labai labai geras sprendimas. Kas liečia valdymo savybės, na, tai jos tiesiog negali būti idealios, kai važiuoklė yra ant tiek stipriai komfortiška. Ir taip ir yra, įvažiuojant į staigesnį posūkį didesnių greičių, ar važiuojant vingiuotų keliukų didesnių greičių, to taip norimo pasitikėjimo automobilių nėra. Kėbulas truputėlį suvirsta, net truputėlį, o iš tikrųjų normaliai suvirsta ir dešinė koja tiesiog atsileidžia pakankamai automatiškai. Šitas automobilis taip pat turi ir sport važiavimo režimą, kurį aš tuoj ir įsijungsiu. Tai įjungus sport važiavimo režimą šiek tiek pasunkėja vairas, sujautrėja pavarų dėžė, visada važiuoju vieną pavarą žemiau, bet nieko smagaus ar juolab kažko, ką galėčiau pavadinti sportišku, tikrai nenutinka. Automobilis tampa tiesiog dirglesnis ir nemalonesnis, o to sportiškumo vis tiek neatsiranda. Tai siūlau, jeigu su tokiu važiuosi, tiesiog neimti galvą, jungti komforto režimą ir plaukti keliu, nes šitas modelis, šitas DS'as yra skirtas čilinimui tikrai, o ne lėkimui. Pavarų dėžė, kokią turim, tai yra automatinė, ji turi 8 pavaras, turiu pripažinti, kad kartais pavaros persijungimas ir jaučiasi, bet tai nėra kažkoks labai stiprus ar sutampantis perjungimas, tai man norėtųsi gražius žodžius apie šitą pavarų dėžę automatinę sakyti. Kita vertus, toks modelis galėtų būti ir su mechaninė 6 pavarų dėžė, tai jeigu mėgstat mechaninę, yra pasirinkimas ir tam, aš savo ruoštų kaip visada rekomenduosiu automatinę. Kalbant apie sąnaudas, tai toks DS7 su 1,6 litro darbinio turio benzininiu varikliu maždaug ims apie 8,5 litro 100 km, kas yra, na, gan nemažai. Jeigu norit taupesnio sprendimo, tai siūlau rinktis dizelinį variantą, taip turės mažesnės sąnaudas, o 1,5 litro dizeliukas važiuoja pakankamai smagiai, bent jau mano nuomonė. Jeigu nenorit dizelinio modelio, tai aišku, kaip minėjau, yra ir plug-in įkraunamų hibridų versijos, tai jeigu važiuojat nedaug kilometrų, iki 40 per dieną ir turit kur pasikrauti, tai įkraunamas hibridas vėlgi gali būti taupus sprendimas, plus turėsit daugiau galios. Kas liečia matomumą, sėdžiu pakankamai aukštai,
tai matau virš lengvųjų kitų automobilių, kas yra gerai. Priekinis langas didelis, man patinka ir veidrodėlis, jis neužstoja vaizdo. Šoniniai veidrodėliai dideli, tiesa priekinis statramstis truputėlis storokas, bet tai nėra tokia didelė problema kaip galinis statramstis, kuris yra iš tikrųjų labai storas. Galinis langas bent jau per veidrodį atrodo labai toli ir jis pakankamai siauras. Tai na, gale kartais tikrai gali susikurti tam tikrą nematomumo zoną, jeigu reiks išvažiuoti į intensyvų eismą ar iš kiemo, sakykim, atbulom, kada nesimato eismas per automobilius stovinčių šalia kelio. Nu, dabar garso izoliaciją patikrinkim visi kartu. Truputėlį spustelsiu iki leistino 80 km per valandą greičio ir turiu pripažinti, kad variklio darbas, nuspaudus pilnai akceleratorių, aišku, girdisi, bet jis nėra labai įkyrus. Nu, kas dedasi už lango, irgi girdisi truputį. Truputėlį girdžiu vėjo tokį švilpimą, padangų lyg ir nesigirdi, tai kas liečia garso izoliaciją, pasakysiu taip, tikrai ne tokia prasta, kaip kokioj Toyotoj, Suzuki ar panašiuose automobiliuose, bet ir tikrai nėra tokia gera, kaip premium segmento. Na ir kaip visuomet, ar verta pirkti DS7 Crossback? Na, automobilis labai komfortiškas ir iš tikrųjų yra gan praktiškas viduje. Bet iš kitos pusės jis prastai valdomas, o kolegos iš Citroen arba Peugeot pasiūlys lygiai tas pačias funkcijas, tik už gerokai mažesnę sumą. Tai mano patarimas, išbandykit, bet stačia galva tikrai nepulkit. Turbūt šiandien tiek, bičiuliai, kaip visada visiems dėkoju, kad mus žiūrit, neužmirškit to taip svarbaus laiko, pašėrinkit su draugais ir gerai užbaikit vasarą. Iki!